mano mokytojas. Sveiki, mėlyžinių radio klausytojai. Eteryje laida Mano mokytojas. Ją vedu aš, Skirmantas Malinauskas, ir tai yra pirmoji šio ciklo laida. Tai tiesiog kalbėsime su Lietuvos mokytojais. Kiekvienas mūsų turbūt sutikome žmogą, kuris galėtų būti mokytojas iš didžiosios raidės. Ir šį kartą mes kalbėsime su Vilniaus licėjaus direktoriumi Sauliumi Jurkevičiumi. Tiesa, priminsiu, jog ši laida yra ne tik transliuojama radio bangomis, tačiau ją galima pamatyti ir mūsų interneto svetainėje žiniuradijos.lt. Jeigu įsijungiate mūsų vaizdo įrašą, aš tikrai dar kartą sveikinu su jumis. Jeigu to nepadarėte, aš tikrai raginu išklausyti šią laidą radio bangomis ir vėliau įsijungti ją mūsų interneto svetainėje žiniuradijos.lt. Na, o dabar iš žiniuradijos studijos keliamės į Vilniaus licėjų. Saulius Jurkevičius, šiemet 50-metį atšventęs istorijos mokytojas, vilnietis, vienos geriausių Lietuvos mokyklų direktorius. Kasmet į licėjų bando įstoti apie 500 moksleivių. Priimama tik tai 130. Koks šios mokyklos sėkmės receptas? Pokalbį su Vilniaus licėjaus direktoriumi pradėjome nuo istorijos. Labadiena. Sveiki. Sauliau, sakykit, gal galite papasakoti, kaip atsirado licėjus ir gal svarbiau, kaip jūs atsiradote licėjuje? Na, viskas turbūt, kas atsiranda geresnio arba įdomesnio, viskas atsiranda didelė dalimi, sakysime, neprogramuotai iš viršaus. Ir praktiškai licėjus atsirado irgi ne kaip švietimo programuotas arba numatytas dalykas, o tiesiog paprasčiausiai tai atsirado kaip iniciatyva iš apačios, kuri ilgainiui per 20 metų išaugo būtent į tokį struktūrinį vienetą, kuris yra šiandien licėjus. O aš licėjui irgi atsiradau pakankamai atsitiktinai, lygiai taip pat kaip ir buvo pakviestas vesti istorijos pamokų ir na, laikas buvo toksai, kad nebebuvo kam direktoriauti, dalis mokytojų pasiūlė, kad gal aš pabandyčiau, na ir taip tokiu būdu įsitraukiau, nors ypatingo noro būti vadovu tikrai neturėjau, nes būti vadovu yra truputėlį kitaip negu būti mokytoju. Kaip jūs pradėjote savo pedagogo karjerą? Pedagogo karjerą, aš tiesiog įstojau pedagoginį universitetą, domėjausi istoriją. Istorija buvo tada išties populiarus dalykas, kada aš mokiausi. Tai buvo dalykas, kurį išties reikėjo pažinti iš naujo, nes buvo viena istorija, buvo kita. Na, pradėjau mokytis pedagoginėme institute prie Neries ir galiausiai besimokinamas pedagoginėme institute išėjau į pedagoginę praktiką, kurią atlikau Žvėryno dabartinėje gimnazijoje ir na, va, po truputį ir įtraukė mane tas toks, sakysime, pedagoginė veikla. Buvo laikas, kada tikrai buvo sunkios gyvenimo sąlygos ir norėjau atsitraukti, bet ilgą laiko tarpą dirbdamas mokytoju ir direktorium užsiminėjau dar pakankamai kita veikla tam tiesiog, kad finansiškai išgyvenčiau, būdėdavo naktimi muzikinėje firmoje Bomba, buvo dar toks laikotarpis, tokia buvo, tai užsimdavo dar kažkokia veikla ir tokiu būdu kažkaip tai irgi išlikau toje švietimo sistemoje, nes dalis mano draugų tiesiog pasitraukė iš švietimo dėl sunkių finansinių sąlygų, nes mano kartos žmonėm apie 94-95 metus išties buvo pakankamai sunku likti švietime dėl ypatingai prastų, sakysime, atlyginimų žemų. Į Lietuvą atvykstantis dėstytojai iš užsienio pasakoja apie betarpišką pedagogų ir moksleivių bendravimą. Pašnekovo paklausime, koks santykis tarp mokytojų ir moksleivių Lietuvos mokyklose. Yra įvairus, nes mes, kaip sakoma, per 20 metų taip nesuformavome tokios bendros, apskritai tokios galbūt kultūros. Tai yra priklausomai nuo to, kaip nuo kiekvieno žmogaus, priklausomai dar nuo kiekvienos mokyklos, kaip elgiamasi. Mes tiesiog patys iš esmės nežinome, kaip reiktų bendrauti, ar tuinti su mokiniais, ar reikalauti tam tikro didesnės pagarbos iš mokytojų. Esmė yra, mes gyvename tokiam, ir turbūt dabartinio laiko, tokiam ypatingai neapibrištame laikotarpė, kada mes išties negalim aiškiai pasakyti, kaip iš tiesų turėtų būti pozicionuojami santykiai mokytojų ir mokinių. Viena yra tik tai tiesa, kad tas totalitarinis arba, sakysime, priimas kaip pedagoginės sistemos, jis yra, aišku, tikrai neteisingas. Lygiai taip pat savame tas ypatingai liberalus požiūris irgi veda į aklavietę. Kažkur tiesa, kaip visada, yra per vidurį. Tai, o tą vidurį atrasti yra labai sudėtinga visose gyvenimo srityse. Tai aš manau, kad mokytojas, aišku, neturi būti autoritarinė, totalitarinė prasme
kažkoks monstras, lygiai taip pat kaip tas liberalizmas mokinius irgi daro jiems irgi neigiamą poveikį. Saulius Jurkevičius neslėpė, jog bendras moksleivių žinių lygis sparčiai prastėja. Matant egzaminus reiktų būti atvirai. Bendras Lietuvos mokinių pasiekimo lygis yra ypatingai prastas. Aš esu ne kartą pasisakęs, kad iš esmės reiktų tiesiog sušaukti ypatingus aukštus pareigūnus ir bandyti spręsti šitą problemą. Tai yra iš tiesų, manyčiau, gyvybiška problema Lietuvos švietime ir tai yra, jinai atėjusi prie, sakysim, pakankamai baisios situacijos, kada didelė dalis mūsų mokinių iš tiesų nepasiekia elementaraus lygio. Tai yra ypatinga problema, kurią reikėtų spręsti. Tai jeigu žvelgiame į egzaminus. Manau, kad tai yra iš tiesų nusilpusi švietimo sistema ir praktiškai tas negebėjimas pareikalauti tam tikro bendro aukštesnio lygio tampa iš ties labai rimtų pavojų mūsų šaliai, nes prastėjantis lygis jis automatiškai peršoka ir aukštasias mokyklas. Ir galutinis rezultatas nekvalifikuoti žmonės ateis į mūsų visuomenę. Ir tai ir yra tiesiog negrėsmė, nes baisiausia yra grėsmė yra nekvalifikacija. Tai aš manau, kad mokykla turi bent jau pirminėme etape pareikalauti tam tikrą lygį, o ne kalbėti, kad maždaug ten toks ir toks procentas abiturientų nesugeba parašyti elementaraus teksto, toks ir toks procentas abiturientų neturi elementarių apskritai žinių ir gebėjimų. Tai va tokia yra situacija. Apskritai žmonės yra nusilpę reikšti savo nuomonės, išsakyti, sakysime, kažkokią šviežesnę arba naujesnę mintį. Kaip ir minėjau, kaip ir pati švietimo sistema yra labai nusilpusi savo reikalavimuose, tvirtesnės pozicijos. Taip aš manau, kad ir aplinkui labai keistai yra vis tik išlikęs nuo sovietinių laikų atėjęs nenoras būti atviresniam, savotiškas tas pasamoninė baimė aukštesnio stovinčio ir noras likti, galima sakyti, tiesiog šalikai. Yra daug puikių mokyklų vadovų, galima sakyti, kurie iš tiesų galėtų lygiai taip pat kalbėti, bet greičiausiai tas praeities šleifas, o šiaip reikėtų pripažinti, kad visi mokyklų vadovai dar yra atėję žmonės iš sovietmečio ir tą sovietmetį ypatingai, kaip sakoma, nešant savo pečių. Kai Lietuva paskelbė nepriklausomybę, buvo geras koks penkmetis, galima sakyti, tas penkmetis susibaigė dešimtmečių, kada žmonės buvo šiek tiek tapę laisvesni, drasnesni, kūrybingesni, o vėliau viskas labai įdomiai įvyko, įvyko lūžis po gero dešimtmečio, viskas pradėjo grįžti savotiškai kaip į sovietmetį. Jau praktiškai žmonės mažiau reiškėsi, mažiau išsako savo nuomonę ir praktiškai turime tokią situaciją, kokią turime. Ir galbūt keletas tokių nesisteminių žmonių daugiau galbūt savo leidžia pasakyti arba daugiau įvertinti tą situaciją, kokia yra mūsų, sakysime, švietime, nes tikrai turime tą tokią sovietinę aplinką ir kaip nekeista 20 metų dar Lietuvos, ypatingai valstybinėse struktūrose jos nepakeitė. Iš esmės, jaunų žmonių ir apskritai dar valstybinės struktūros turi tokią ypatybę, jos absorbuoja ir jaunus žmonės, ir jos paverčia beveik panašiais, kaip ir perduotas blogąją prasme visas tas tradicijas, tas toks kažkoks kvailas nuolankumas, galų galės smegenų užblokavimas. Iš esmės žmonės praktiškai nemasto, jie yra įpratę daugiau vykdyti. Ir tas mąstymas iš tiesų yra mūsų visos visuomenės, turbūt yra pagrindinė problema, nes mokykla nebuvo fokusuota į laisvesnę mintį ir laisvesnės minties raišką. Lygiai taip pat, kaip sakoma, tai persidodė ir į visas institucijas. Į paieško sistemą Google įvedus Sauliaus Jurkevičiaus vardą ir pavardę, pirma nuoroda veda į straipsnį, jog licėjaus direktorius iki šiol nenaudoja mobiliojo telefono. Pasak jo, tai mados dalykas, kuris jam nėra labai svarbus. Atsakymas yra tai, kad aš naudojuosi ypatingai internetu ir Gmailas praktiškai atstoja praktiškai mobilų telefoną, jeigu esi darbo vietoje, tave gali bet kada surasti ir bendravimas yra efektyvesnis. O visi kiti ieškojimai ir bandymai surasti dažniausiai būna tokie neesminiai. Ir neturintis tokios staigios prasmės, jūs mane labai lengvai suradote, o jeigu būtumėt parašęs, greičiausiai dar lengviau būtume susitarę. Tai manau, kad čia tiesiog yra tik tai formos dalykas, kuriam aš iš esmės
visą laiką priešinosi nuo sovietinių laikų ir nuo sovietinio mokyklos, vat jeigu tai pasakyti, nepatiko mada. Aš nepatinka kvaila mada ir nepasidavimas tai bendrai linijai. Pavyzdžiui, kai žmonės stveria produktus, kurie dažnai jiems nereikalingi, bet todėl, kad tai visi daro. Kaip apgailėtinai atrodo, kai žmonės rengiasi pagal tą madą, kuri yra primetama tau. Mobilus telefonas irgi savotiška prasme buvo tam tikras irgi reiškinys, kai aš sakau, trys dalykai mus labai užkabino pradžioje, tai bananai, kurių mes niekaip negalėjom atsivalgyti ir mes juos tvėrėme ir valgėme labai ilgai, bet na, manau, kad jau yra apvalgyti jie. Vėliau mes išpuolėme prie tų mobilių telefonų, kurie lyg ir bandė sureikšminti ir paparodyti tavo kažkokį tai statusą ir vertę. Žmogus su mobiliu telefonu jaučiasi lyg ir kažkuo išskirtinesnis arba galima sakyti kietesnis. Man tas ypatingai buvo, nu, sakysime, nepriimtina. Kitas dalykas, dar kaip sakau, trečias dalykas, mes puolėme prie automobilių ir bandėme įsigyti automobilius ir, sakysime, įprasminti save per tos automobilius. Na, va toks nepritekliaus. Sakysime, iš sovietinio laikotarpio atėjęs įvaizdis, jisai vėliau įsireiškė į tokius bandymus save sureikšminti kai kuriais dalykais. Na ir aš kažkaip instinktyviai kartais priešinausi ir tas telefonas man taip ir tapo toks. Na, išties iš pradžių nebuvo pakankamai brangu, paskui, sakysime, nebuvo ypatingo gal galia ten to poreikio, dabar tai jis iš vis yra tik no, forma. Daugelis Saulius ir Kevičius pažįstamas iš intelektualinių viktorinų. Mokytojas pasakojo, jog protų mūšiai ir kiti žaidimai padeda mankštinti smegenis. Esu tikrai žaidęs daug ir dabar žaidžiu nuolat, galima sakyti, kiekvieną savaitę man tenka dalyvauti protų kovose, tai klausimų buvo labai daug. Aš, sakysime, esu ir atsakęs, ir neatsakęs, tai galbūt kažkokio vieno fakto net negalėčiau įtvirtinti, jeigu žaidęs būtum kelis kartus, tai galbūt galėtų, bet iš tiesų tas atradimo, pažinimo džiaugsmas iš ties suteikia na, tokį didelį malonumo pojūtį. Paskutinį kartą teko žaisti Valinsko ir kaip sugebėjome ten atsakyti kalbėdami apie kates, reikėjo pasakyti transporto priemonę ir transporto priemonė buvo Tigris Turo Herdalo laivas. Na, iš ties taip malonu surasti tą tokį kampą, atrasti prieimą prie to klausimo ir iš ties, na, tai yra smagu, kai tu žinai ir tas žinias gali parodyti. Tai žaidimai yra, galima sakyti, tas bendras mano, kaip sakoma, gyvenimo net būdas, nes aš to neapleidžiu. Ir manau, kad kol būsiu sveiko proto, visą laiką dalyvausiu, žaisiu įvairiuose, kaip sakoma, tuose intelektualiuose žaidimuose. Tik tai dabar yra mažiau noro galbūt pasirodyti kaip kažkuo, kaip buvau jaunesnis. Dabar tai daugiau žiūriu kaip į bendrą tiesiog pažinimo lygį, suvokimo lygį, kiek žmogus gali pažinti, kiek apskritai reikia žinoti, kad ir tai apskritai dar yra susijęs su mano ir kaip darbu, ir mokymu. Tai visą laiką reikia būti tam tikrame lygmenyje, kad išsaugotum sakysime, ir aštresnį protą ir apskritai gebėjimą bendrauti ir kalbėti ir teikti žinias. Licėjos direktorius neslėpė, jog jam įdomus ir Lietuvos politinis gyvenimas. Aš stebiu politinį gyvenimą, tai yra dar viena, na, sakysime, viena tokia ypatybė, nes skaitau, kas vyksta šalyje, mane domina procesai, kurie vyksta šalyje ir stebiu apskritai visą politinį Lietuvos lauką. Aš iš esmės išlieku, kaip sakysime, kaip neutralus žmogus ir nesekintis, sakysime, politinės karjeros, tačiau aš manau, kad istorijos mokytojai privalu stebėti, susivokti tuose procesuose, tokie, kurie vyksta Lietuvoje, tai santykis su politiniam partijom, jos yra iš tiesų mūsų, visos, galima sakyti, nuo dešinės iki kairės yra iš tiesų prastos, politinis lygis irgi yra prastas, kontingentas dalyvaujantis, atstovaujantis partijose irgi yra, nu, tikrai nekokybiškas ir praktiškai visos mūsų problemos šalies Lietuvos išplaukia būtent iš prasto valdymo. Tai yra, manyčiau, jeigu Lietuva būtų valdoma geriau, gyventume ir geriau ir apskritai čia viskas būtų daug kartų geriau. Bet matydamas visą tą tokį
sakysim, lauką, tos egoizmą, tą tokį, sakysime, savęs ego norima kai kurių parodyti ir taip toliau, ir nesidomėjimą savo šalies reikalais nuo širdžiai, tai tikrai atrodo gan apgailėtina. Tai praktiškai šiandien galima konstatuoti, kad praktiškai išties nesimato žmonių, kurie iš tiesų būtų nuoširdžiai susirūpinę Lietuva. Mes esam pakankamai jauna mokykla, tik 20 metų, tai dabar dalis yra 10 atmeski metų, dar 10 metų žmonės dar tik tai ieško savęs, yra galbūt vyresnės kartos baigusių mokinių, taip kad dar neprabėgo pakankamai laiko, kad mokykla galėtų iš tiesų matyti savo tų vaikų galutinį pasiekimų rezultatą. Gyvenime aš turiu menį, ne profesinėje srityje. Taip kad pakankamai sudėtinga, kaip sakau, pozicionuoti daugelį matai kartais žmonių, kurie tampa vėl tam tikrų partijų atstovais ir jie iš tiesų tampa kvailesniais. O iš kur atsiranda žmogaus kvailumas, kai yra, jis pradeda nuolat, nuolankiai linkčioti galvą prie savęs stovinčiam aukštesniam. Ir tada matosi, kad buvęs mokinys iš tiesų pakankamai gabus ir sumanus tampa tiesiog, užsiblokuoja ir tiesiog tampa konkrečių kažkokių tai, drįčiau pasakyti, kai kurių kvailų idėjų vykdytojų. Pokalbio pabaigoje prisimenėme ir Lietuvos istoriją. Anot Sauliaus Jurkevičiaus, valstybei trijų gimtadienių yra per daug. Tačiau kurį reikėtų pasilikti? Atmesiu Liepos 6 vienareikmiškai, tai yra kaip dirbtinė kažkokia data. Antras dalykas yra tai, kad vis tik reikėtų turbūt laikytis tos išeities taško. Išeities taškas yra vasario 16. Ir, sakysime, toks kaip atskaitos taškas. Ir manau, kad Lietuva turėtų švęsti vasario 16. Valstybingumo buvo pradžia, kol 11 jinai buvo atkūrimas, sakysime. Ir, turbūt negali tęstis ta tokia pati situacija ilgai. Ateis gal nauja karta su šiek tiek mąstymu, pasitrauks tiem, kuriems kovo 11, kurie per kovo 11 save sureikšmin bando visuomeniai prisimdami ir rentas ir savo vaidmenį suriškindami, kas irgi atrodo labai nemaloniai ir neskaniai, nes matant visą tą aplinką, taip, tai buvo pasiektas rezultatas, bet jisai buvo pasiektas visų mūsų žmonių dėka. O ne tik tai kai kurių žmonių, kurie atsitiktiniu būdu pateko į būtent aukščiausią tarybą, atkuriamą į Seimą ir vėliau prisiemė savo per daug, sakysime, šlovės, taip galima sakyti. Užteks vienos dienos, bet to yra ir nepalankus kalendorius. Kai dirbi mokykloje, tą labai akivaizdžiai matai. Po vasario švęsti kovą, įsivaizduokite, jeigu aš jums du kartus tą patį po mėnesio bandyčiau vėl aiškinti. Iš tiesų, gal reikėtų su tuo susilaikyti. Mes randame tam tikrų formų, bet aišku, kad sveikas protas vis tik sako, pažymėkim savo valstybės dieną vieną kartą, gerai pažymėkime, tvirtai savim pasitikinčiai ir baikime imituoti tą pseudo tėvynės meilę, nes turbūt matome, kuo tėvynės meilė baigėsi Lietuvoje. Po 20 metų galima konstatuoti labai aiškią tiesą, beveik nesimato žmonių, kuriem ta tėvynė rūpi. Tėvynė tapo melžiama karvė, iš kurios galima, kurią galima naudotis, kurią galima apgaudinėti ir kuri visiškai mums nerūpi. Ši laida yra skirta mokytojo profesijai ir tikrai klausydamasis jūsų galiu tik palinkėti, kad kuo daugiau mokytojų ugdytų žmonės ne tik kurie žino, bet ir tuos žmonės, kurie supranta ir vertina kritiškai. Dėkojom už skirtą laiką. Ačiū. Šios laidos pašnekovas – žmogus turintis nuomonę ir nebijantis ją reikšti. Politika, švietimas, patriotizmas, šiuolaikinė muzika – visa tai buvo mūsų laidos temos. Ir aš dėkoju savo pašnekovui už atvirumą. Taip pat dėkoju jum už dėmesį. Mano mokytojos Žinių radijo eteryje jau po savaitės. Likite su Žinių radiju. Ši laida remiama Spaudos radijo ir televizijos remimo fondo.